Gegužės 5 dieną S&P 500 indeksas padarė tai, ko nedarė 20 metų, tai kilo 9 dienas iš eilės viso 10,25%. Ir bendrai visą savaitę Top Gainers skiltis, atvaizduojanti labiausiai vertėje kylančias kompanijas, mirgėjo žalia spalva. Vėlgi, ar čia dėl A, tai kad naujuoju popiežiumi buvo išrinktas amerikietis ir pagaliau suveikė pasąmoninis programavimas dešimtmečiais ant dolerių kupiūrų spausdinant In God We Trust. B, labai geros pastarojo ketvirčio kompanijų ataskaitos, kas skatina investuotojų aktyvumą ir norą dalyvauti rinkoje. C, prasidėjęs karas tarp dviejų branduolinį arsenalą turinčių valstybių ir stambus kapitalo perkėlimas į JAV rinką. D, Fedo stabiliai laikomos palūkanų normos, nes ką labiausiai mėgsta konservatyvūs investuotojai – stabilumą. Jeigu manote, kad žinote teisingą atsakymą, think again. Tai šioje apžvalgoje pažiūrėsime, kas įdomiausiai vyko per šią savaitę rinkose ir kokios atitinkamai iš to gali kilti investavimo idėjos. Tai žiūrėkite video iki galo, būsiu dėkingas, jeigu spustelėtumėte like mygtuką už šios apžvalgos parašymą, tai prisidedami prie šio kanalo augimo. Ir va, su šią nuorodą galite ne tik peržiūrėti ir išanalizuoti, bet ir vieno mygtuko paspaudimu kopijuoti mano virš 11% metinių dividendų mokantį eToro investicijų portfelį. Ačiū šio video rėmėjo eToro ir kiek vėliau pristatysiu išskirtinius online brokerio pasiūlymus šio kanalo žiūrovams. Pasirodo, Hollywoodas miršta, apie ką net nebūčiau pagalvojęs, kad taip įmanoma, bet bent jau taip skelbė JAV prezidentas, planuodamas uždėti 100% muitą importuojamiems filmams. Kino fanų laukia kažkas panašaus, kaip buvo man. Tai Velykų savaitgalį pasidavėm reklamai, kuri vis siūlė sunkius alpakos ir eukalipto pluošto džemperius ir per Velykas buvo kaip tik akcija Buy One Get One Free. Tai nusipirkom, tai be to, kad sumokėjom gamintojui ir jisai mokėjo savo mokesčius, kadangi online shopas yra JAV, apie ką iš pradžių visai nepagalvojame, dabar dar turėsime sumokėti 21% Lietuvoje pridėtinės vertės mokesčio. Kodėl? Nes vietinėje rinkoje neradome alternatyvos ir pirkome iš užsienio rinkos. Tai va, turime susimokėti už pridėtinę vertę. Tai va, taip pat JAV reikės mokėti 100% ant viršaus už importuojamus filmus, bet šios naujienos labai patiko kai kuriems investuotojams, labiausiai Disney'aus, Warner Bros. Discovery ir Paramount Global investuotojams, kurios dabar kainuoja $159 ir $11 už vienetą, bet nebūtina turėti $105, kad nusipirkti vieną Disney'aus akciją, galima įsigyti dalelę akcijos, kad ir už $10. Ir prieš tęsiant apie karus, JAV ir Bitcoiną greitas pasiūlymas nuo šio video rėmėjo. eToro yra socialinė investavimo platforma, licencijuotas online brokerius daugiau nei 38 milijonais klientų visame pasaulyje. Investavimas kopijuojant kitus investuotojų veiksmus, pavyzdžiui, vieno mygtuko paspaudimu kopijuojant mano daugiau nei 11% dividendais mokantį investicijų portfelį, nekainuotų. Investuotojų pirkimas ir pardavimas kainuoja, kopijuotojams ne. O kai investuotojas padaro turimų investicijų korekcijas, kopijuotojų paskyrose pakeitimai įvyksta automatiškai, taipogi nemokamai ir be jokių subscriptionų ir panašiai. Tai veikia eToro Copy Trader. Brokeris netaiko mokesčių investuojant į europinius UCITS ETF-us, akcijų pirkimas JAV, UK ir EU biržose kainuoja $1, tai nepilno euro. Investuotojų pinigai ir investicijos yra draudžiamas Lloyd draudimu iki €1 milijono. Už laikomus pinigus galima gauti iki 4,3% metinių palūkanų, kurios yra išmokamos kiekvieną mėnesį, ir taip pat yra daug kitų bonusų. Ir du išskirtiniai pasiūlymai šio kanalo žiūrovams, tai visi užsiregistravę su specialia nuoroda gaus 10 valandų 10 paskaitų $2000 vertės investavimo mokymų įrašus, arba galės pirkti ir parduoti akcijas 3 mėnesius nemokant mokesčių, tai sutaupyti po $1 nuo kiekvieno pirkimo pardavimo. Specialias pasiūlymų nuorodas ir lietuvišką eToro registracijos ir naudojimąsi video gidą rasite komentarų skiltyje. Ačiū eToro už šio video rėmimą ir grįžtame prie naujienų. Kas dar vyko šią savaitę, tai tarp dviejų branduolinius arsenalus turinčių šalių, Indijos ir Pakistano, prasidėjo karas. Pirmosios žiežirbos lyg ir pradėjo skraidyti dar balandžio 26 dieną, tuomet praeitą savaitę buvo suderintas ugnies nutraukimas, bet kažkas matyt jo neišgirdo ir jis tetruko kelias valandas. Kaip kas klostysis toliau, sekite naujienas, o kalbant apie akcijų rinką, užsienio investuotojai gegužės 2-9 dienomis Indijoje pardavė beveik $12 milijardų vertės investicijas ir plačiai Indijos rinką atspindintis ETF-as krito vertėje 3,18%. Tai mėgstantiems investuoti į besivystančių rinkų regionus, manau, bus kuo pasidomėti plačiau, bet kas kyla vertėje, tai kas nuolat kyla vertėje, kai prasideda karai ir konfliktai. Čia dabar ekrane matote trigubą sverto Aerospace and Defense ETF, kuriuo vertė juda trigubai, o čia paprastasis iShares US Aerospace and Defense ETF-as. Toliau, Jeromas Paulas, JAV Fedo vadovas, tai kaip Europų centrinis bankas, tai JAV Fedas, paskelbė, kad JAV palūkanos nebus mažinamas ir liks prie 4,25–4,5% ribos dėl kylančio susirūpinimo dėl galimai didėjančios infliacijos ir neaiškumų, kaip spręsis padidėjusios įtampos dėl naujųjų
muitų. Dabar kaip tai gali paveikti rinkas? Tai growth ir multinational stocks, tai kompanijos veikiančios globaliai, jų akcijoms nemažėjančios palūkanos neturės teigiamo poveikio. Defensive sektoriui gali turėti teigiamos įtakos. Tai pavyzdžiui, kasdienio vartojimo prekių, komunalinių paslaugų sektoriums ir panašiai. Trumpalaikiams obligacijoms šios naujienos yra geros naujienos ir auksui tai irgi yra geros naujienos, nes aukštos palūkanos ir neužtikrintumas dėl ateities didina aukso paklausą. Čia dabar matote vieną seniausių 2004 metais įkurtą aukso ETF ir kaip per pastaruosius metus augo jo kaina, o čia trigubo sverto aukso kasėjų ETF. Ir bitkoinas. Pastarąją savaitę jis paaugo 8,23%, gegužės 8 dieną grįžo prie $100,000 kainos ir augo iki 103 000, kas yra 48% augimas nuo 24 metų lapkričio ir bitkoino rinkos dominavimas išaugo 60%, signalizuojant altcoinų rinkos silpnėjimą. Nuorodas į visas minėtas investicijas, specialius pasiūlymus, registracijos nuorodos, tame tarpe ir mano dividendinio portfelio nuorodą rasite komentaruose. Kai visat klausimus rašykite komentaruose, sėkmingų investavimo ir pasimatome kitame video.